Pastarųjų metų domenimis Europos Sąjungos šalyse kasmet 10-20 procentų sumažėjo bičių šeimų. Tačiau, pasak Panevėžio valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos viršininko pavaduotojo Žydrūno Vaišvilos, Lietuvoje situacija yra priešinga ir bičių tik daugėja. Lietuvoje situacija yra ne tokia pati, Lietuvoje bičių šiuo metu nemažėja. Kaip pavyzdį galim pateikti mūsų rajone bičių šeimų kaip ir daugėja, nes pagrindė maždaug kasmet išauga apie 10 procentų bičių šeimų ir bičių laikytojų. Pasak Žydrūno Vaišvilos, priežasčių, kodėl Europoje mažėja bičių, yra daugybė. Pagrindinė jų – bitėms netinkamas klimatas. Mažėjimo tendencijos yra pastebimos tokios, kad vasarą labiau bičių šeimų žūsta vakarų Europoje, o žiemą šiaurės Europoje. Tai susiję greičiausiai su sezoniškumu, kadangi šiaurės Europoje yra šalčiai, per žiemą jos sunkiau peržiemoja. Toliau įvairios priežastys, kaip miškų kirtimas, laukų purškimas chemija, toliau įvairios užkrečiamos lygos bičių. Nors Lietuvoje masiniai bičių žuvimai kol kas negrėsi, tačiau vienose šalies rajonuose bičių galima pastebėti kur kas mažiau nei kitose. Pasak bitininko Vaido Arbutavičių, skirtingose Lietuvos regionuose surekamo medaus kiekis ir bičių skaičius skiriasi. Pagrindinė to priežastis – nevienoda žemės derlingumas skirtingose regionuose. Aukštaitijos krašte derlingesnės žemės, tai šiek tiek aukštaitijos krašte medus yra daugiau, lyginant su Suvalkijos, Dzūkijos kraštais. Ten žemės netokios derlingos, daugiau augo grikiai. Mūsų krašte daugiau rapsų, kmynų sėja, grikių taipogi sėja, kultūriniais. Ir čia miškų daugiau, gal šiek tiek yra lipčiaus miško medaus. Norint, kad Lietuvoje ir toliau bičių skaičius išliktų didelis, patariama saugoti bites nuo užkrečiamų ligų, laikytis visų tręšimų reikalavimų, nekirsti miškų bei auginti žydinčius augalus.